Vitalija klausia, jūsų pastebimai sako, kad turtingi, turtingiausi tie, kurių noruose, baimėse buvo skurdu, pinigų neturėjimo baimė. Taip, taip. Nu, Vitalija, aš nepasakysiu, kad, aš dar atnaujinu puslapį, pažiūrėsiu, kaip čia irgi, ne puslapį, tą Facebooką. Aš nepasakysiu, kad tai grinai mano vat, asmeniniai pastebėjimai. Nepasakysiu taip, aš dabar irgi bandau prisiminti, žinot, aš sąžiningas, laidagi neparašta, teksto nėra parašyta, man ką aš dabar kalbu, viskas gyva. Nu, mano aplinka, nu, tikrai didelė, aš dabar bandau prisiminti tokius artimiausius, kurie tikrai gerai gyvena ir taip toliau. Nu, matot, kaip pas mus nėra, pas, nu, žiūrėkit, aš užėsiu iš toliau biškių, bet dar kaip tik 20 minučių turiu. Kaip tik pasakysiu, suprantat, labai sunku mūsų, ypatingai mūsų, vat, mūsų lietuvėlė, mylimo lietuvėlė, pas mus nėra suformuotas. Gal net išplėsiu, ne Lietuva, o, pavyzdžiui, Tarybų sąjunga buvusi. Nu, kažkas labai paranojina prieš rusus, aš tai dėkingas, aš iš vis nelabai suprantu, kaip gali tautos skirtis kalbos ir kažką, čiagi politiniai žaidimai. Žmonės iš vis niekaip nesusiję, bet visa mūsų Tarybų sąjunga, istorija tokia, ne, tokia, taip susiformavo ir čia kaltų iškomas nepadės. Padės daugiausia analizė, kodėl mes esame čia, kaip lietuvių tauta, kaip Lietuva, jūs asmeniškai aš, kodėl, dėl ko. Tai nepasiteisinimas, bet būtent tas analizė padės suprasti, kas ir su mumis kas atsitiko. Ir mano pati analizė, nu, būtent tavo tyrimai mano, bendravimas, komunikacija su būtent aplinka, nes jūs gydomina nu Lietuvoje, tikriausia, ne Amerikoje ar kažkur, Tarybų sąjungoje, buvusitų Sovietų sąjungoje, visoje, tai yra Latvijoje, Ukraina, Baltarusija, aš ir iki šiol be abejo bendrauju, pažįstu. Tai, nu gerai, pavarysiu iki visada tiesą, neminkštinsiu. 80% milijonierių, jeigu jie dabar prarastų pinigus, jie niekada neuždirbtų tiek pat. Nes jie nemoka uždirbti. Tai faktas. Kodėl? Todėl, kad jie gimė tuo laiku, kai reikėjo tam tikrų įgūdžių, reikėjo būti kažkur, tai kažkam prie valdžios, kažkam būti kokiuose pareigose, kažkam kažkur tiesiog privatizuoti, investuoti, supirkti. Ir jie turėjo šaunuolį, jie turėjo tos įgūdžius, jie sugebėjo tai nepragerti, ne atiduoti, ne, žinot, nu, ne išvaistyti, o išlaikyti. Ir tai buvo vienintelių jų uždavinys, kurį jie sugebėjo tai padaryti. Dar įvairiais dalykais tokiais. Kas legaliai, kas nelegaliai, nu žinot, Tarybų sąjunga mažai kas buvo legaliai, viskas buvo uždrausta. Mano tėtis sako, kad jiem buvo geriau. O man dabar geriau. Žinot, nu gal dėl to, kad senoji karta, bet pavyzdžiui, sako, tėtis sako, man buvo geriau. Nu ne tai, kad prie ruso, bet tiesiog, nu, buvo geriau, kada buvo kažkaip aišku, buvo galėjo uždirbti, galėjo dirbti. Nebuvo paliktas, kad ir tos eilės ant būtų ar ant mašinų, bet kažkokia buvo sistema tokia. Nu, dabar irgi sistema, tik kapitalistinė. Pinigai ten iš pirmo vietoje. Nu, todėl tie žmonės, iš tikrųjų, jeigu dabar atimti, jie nesugebėtų statyti savo verslų, padaryti nieko, nes iš nieko nepadarysi. Tai ilgas kelias. Ar jie atlaikytų praeiti 10 metų, kurti kažkokią tai sistemą, verslus, taip toliau. Taip, aišku, kontaktai išlygtų, gal jie pasitikė, žino, jie įgūdžius turi, bet iš esmės yra ta verslo toks laiptukas didžiausias, kai tu pradedi galėti, išgalėti, samdyti pačius geriausius, tarkim, Lietuvoje specialistus pas save dirbti. Vadovas, direktorius, vadybininkas, tu gali išmokėti atlyginimus, ir tu tiesiog surinki geriausius specialistus ir viskas tavo verslas auga. Iš esmės, nu, taip nesudėtinga. Taip yra daug visokių dalykų. Teisingai numatyti kryptį, teisingai investuoti į inovacijas, į marketingą, ten yra įgūdžių, reikia prisimti už tą atsakomybę, bet iš esmės pasamdžius gerus specialistus, sugebėti jiems išmokėti, galima užsidirbti. Tikrai bet kokį verslą. Todėl reikia tai suprasti. Toliau, inteligencija, kultūrinis lygis, sluoksnis, kur jisai. Išžudytas, išvežtas, ištremtas, emigravęs ir taip toliau. Nu, tai yra faktai, kurie atsitiko. Tam nepasipriešinsi, tai nesušvelninsi. Tai yra faktai. Todėl pas mus tos žvaigždės, kurios yra žvaigždės, jos nešiekios naudos. Visiškai nei Lietuvai, nei kam nors, nieko. Tiesiog jie, nežinau, nuotraukose kažkaip atsiranda. Ar
nežinau, taip toliau. Tai tiesiog, nu, jie neturi jokios. Jeigu jie numirtų rytoj, nelinkiu niekam to, tiesiog niekas neprisimintų. Jie nėra Nobelio premijos laureatai, išradėjai, mokslininkai, rašytojai, jie dar kažkas, kurie neša kažkokią tai naudą, kažką daro. Net tie patys politikai, kaip bebūtų, prižiūri mūsų sistemą, mūsų šalį. Jie visada bus blogi. Visada bus blogi. Nes mes visi darom klaidas. Ir aš žinau tūkstantį savo klaidų, kurios stengiuosi pakeisti, pakoreguoti. Bet viskas iškreipta labai. Vertybė būti nenaudingo, žymiu. Vertybė būti ne išmintingu arba tarkim turinti savo kelią, misiją, kur tu eini, o būti matomu, būti žvaigždė, tiesiog nu, jau formuojasi kitokia tendencija. Ir tas jaunimas kitaip žiūri į pasaulį. Todėl labai sudėtinga atsakyti. Atsakytigi, kaip tie turtingi formavo savo turtus. Jeigu žiūrėti ten, pavyzdžiui, kad tą patį kapitalizmą, tarkim, nu, Ameriką tą pačią, ne, tai ten jau yra vis tiek šimtmečiais susiformavusi tradicija. Ir mes matome, kad iš tikrųjų tu pasirinkęs tą kelią, tu gali nueiti, tai yra galima kažkaip suprasti tai. Todėl tai yra geros pamokos mums. Ten kokie blogi, ar jie ten kūrė ir ką, ir taip toliau, viskas čia, irgi žinau, domiuosi taigi viskom. Todėl sudėdinga pasakyti. Ir dabar vėl grįžtų atsakyti į klausimą, visgi ar turtingi patampa nuo to, kad bijo skurdo, ar trokšta būti turtingi, tai mano aplinkoje, jeigu pamatyti tai procentais, tai manau skurdo baimės, nu gal 20-30 procentų. Būtina va taip, kaip aš pasakiau, čia aš sakau, ne mano tyrimą, aš sakiau, kad aš skaičiau knygą, kur žmogus tiesiog va, išanalizavo, aš tame radau gairių teisingų, nu realių, ir priėmiau to tokį faktą, nes aš numatau, kad taip iš tikrųjų taip yra. Aš neku apie didelius turtus ir iš tikrųjų čia kur turtai, nu tarkim 10 milijonų, 20 milijonų, ne, žmogus turi, uždirba arba turi kaip kapitalo, tokį iš kurio gyvena, jo investavęs kažkur, ar tai akcijas, ar nekilnojamo turtą, aš neku apie tokius žmonės, ar turi kažkokią tai gamybinę, ne, įmonę, ar tai turi kažkokią tai verslą ir jie ėjo į pinigus, į turtą, ne nuo baimės. Bet žinot, ką aš radau paskui vėliau, kad žmonės, kurie skaičiuoja pinigus iki algos, gyvena nuo algos iki algos, jie visi gyvena baimė. 99,9 procentų. Visi. Taip. Na, analizuokit. Visi jie būtent eina nuo skurdo. Todėl ezoteriniai tai mokymai visi atsiranda, kad reiškia, negalvok apie baimės, nebijok, tu neįskurdo, tu įsiekime, taip toliau, tam, kad ištraukti žmogų, kad jis patikėtų, kad emociškai jis būtų pakelėtas, kad jis pažiūrėti galimybės, o ne į problemas. Oi, tai ką aš čia galvosiu, man tik atlyginimo tik sulaukti, man jau trūksta, aš kaip paskolinti pas kaimyną, ką tu čia svajoji, kur čia emigruoti, ką čia daryti, ką čia investuoti, čia išgyventi daug dievę. Kodėl aš pasakiau, kad jie nuskurdo? Todėl, kad jie eina į darbą tik dėl to, kad jie reikia išgyventi. Jie dirba, sėdi ofise kažkur, tik dėl to, jie nekenčia savo darbo. Kodėl jie eina? Ir čia vėlgi mes prieina prie tų turtingų ir sako, o kaip, kodėl tu turtingas, sako, nes aš darau, ką noriu. Bet tai tą lygį reikia išeiti, praeiti visus tos dalykus. Ar man, jeigu man kažkas nesatsitiktų ir būtų blogai, ar aš eičiau į nemėgamą darbą, taip, nes reikia gyventi. Bet aš kiekvieną dieną galvočiau, kaip aš galėčiau išeiti tenai, kur man patiks. Todėl būkit budrus. Aš noriu padėti jums išeiti, nu, nežinau, kur jums reikia. Niekas nežino, jis turi žinoti. Bet duoti instrumentus, papasakot, kaip vyksta mūsų vystimasis, kaip uždirbimi pinigai. Ir iš tikrųjų, ir aš daug ką kalbu apie tai, iš tikrųjų tą verslo psichologiją, apie tos įgūdžius vidinius, apie tas vertybės vidinės, nes nuo jų viskas prasideda. Keep it on the level.